Labas vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Merų ir tarybų rinkimai 2015. Paskutinė rinkiminės agitacijos diena Dzūkijos televizija savo iniciatyvą pakvietė po du asmenys iš visų Alytuje rinkimuose dalyvaujančių partijų komitetų, kad jie alytiškiams dar kartą išsakytų savo pozicijas dėl miesto perspektyvų strategijos didžiausių šiandien Alytaus įvaizdžiui kenkiančių pikžaizdžių. Taigi, pradėsime nuo konkrečių klausimų, tik noriu pasakyti, kad šioje studijoje yra Smėlio laikrodis ir visi po vieną minutę. Taigi, ypatingai prieš rinkimus kai kurios politinės partijos garsiai kalba apie senąją autobusų stotį. Esą galima tą teritoriją perimti ir visuomenės poreikiams. Kokios jūsų mintys šią temą? Pradės visuomeninis rinkimų komitetas už Alytų. Taip, sąrašas numeris vienas, visuomeninis rinkimų komitetas už Alytų, kandidatė į merus Adelė Dimšienė ir dalyvauja laidoje Janis Laurinaitis, jo sąrašo numeris du. Dėl autobusų stoties reikia pasakyti, kad iš tiesų įvykusi klaida praeityje, kada vis tik tai nebuvo tinkamai parengta centrui vieta ir tokiu būdu išspręsti šiuo metu nepavyko šiai kadencijai, kadangi privati nuosavybė lieka privačia ir bet koks sandoris pasirodo teisės aktais gana ribojimas. Visuomenės intereso reikia paklausti visuomenės, ar tikrai mes turime konkrečią paskirtį, kada galėtume iš tiesų išpirkę, jeigu tokia atsirastų teisinė bazė, naudinga ją panaudoti viešam interesui. Ačiū Jums, aš labai atsiprašau, smėlio laikrodžio nepastačiau. Lietuvos socialdemokratų partija. Aha, jau mus dabar tai skriausi. Labas vakaras, Nerijus. Tai iš tikrųjų yra vienas teisinis dalykas, jis yra politinis dalykas. Tai teisinis dalykas tai, kad stotis, autobusų stotis privatizuoti yra privataus kapitalo ir mes ten nelabai ką galime padaryti. Tačiau, ką galiu pažadėti, jei būsiu išrinktas į tarybą, tai susidėsiu pirmą dieną portfelį ir važiuosiu į Vilnių, į Maksimą ir pabandysime pakalbėti, kur kalbėti. Vienas dalykas, ką galime padaryti, stoti griauti. Tai prašyti pas juos nugriauti ir vietoj to galbūt įrengti parkavimo aikštelę, tai būtų pagyvintas miesto centras, atsirastų parkavimo daugiau vietų. Antras dalykas, prašyti pas Maksimą uždengti gražiais tentais, nes yra tentų ir ūsienyje, kam teko keliauti, tai yra pilių įvaizdžiai ar dar kažkokie, tai iš tikrųjų tai galima padaryti. Arba kalbėti su Maksima, eiti į derybas, galbūt leisti jiems kažką statyti, ir nes vienai per kitai ta problema nesprendžiama 10 metų, ją reikia pradėti spręsti. Ačiū Jums. Tėvinė sąjunga. Tai labai diena. Turiu mikrofoną, galima kalbėti taip. Prašom. Esu Andrius Sučas, atstovauju Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionis Demokratus, sąrašų numeris 3. Su manim kartu šiandien atvyko ir Povilas Labukas. Va, to stoties problema iš esmės yra, na, kaip valdžios neveiklumo pavyzdys. Vat Nerijus pasako, kad su portfeliu naujoje taryboje jis važiuos, nu, dvi kadencijas Nerijuose taryboje. Ir iš tiesų tą problemą galima spręsti. Dabar yra kaip niekad pigios paskolos. Galima pritraukti privatų investuotoją, galima susitarti. Verslas paprastai nedaro kodėl Maksimo, dėl to, kad nesikalbama, negalima susitarti dėl to, kad nėra, sakykime, aiškių norų, ką daryti. Apklausa buvo padaryta Lietuvoje ir didžioji dauguma Lietuvos miestiečių pasakė, kad vietoj stoties norėtų matyti laisvalgio ir pramogų centrą. Vat, nuo to ir pradėkime kalbėtis. Ačiū Jums. Trumpa replika. Iš tikrųjų, stotis buvo parduota tada, kai vadovavo Dobilas Kurtinaitis, jūsų partijos atstovas, ir jūsų partija visą laiką turėjo daugumą ir dirba daugumoje, tai kodėl jūsų partija to nepadarė? Nuo 2000 metų kairiosios partijos Alytuje valdo, taip kad... Taip, ačiū. Lietuvos Laisvės Sąjunga dabar turėtų pasisakyti, tačiau gerbiamas Dabulis informavo, kad dėl darbo užimtumo jis negali dalyvauti. Lietuvos Valstiečių ir Žaliųjų Sąjunga taip pat mūsų studijoje nėra. Visuomeninis komitetas Alytaus piliečiai. Sveiki, alytiškiai. Esu Virginijus, mes su Lina abudu atstovaujam Alytaus piliečius. Dėl klausimo, kuris nuskambėjo, labai visas skambantis ir dabar nuskambėjo apie stotį, tai sprendimas paprastas bus. Jeigu mums teks tą sprendimą priiminėti, pasikalbėsime su savininkais. Su savininkais ir su miesto kartu galimybėmis visą laiką galima rasti sprendimą, kodėl jis nerastas iki šiol. Nebuvo matyti kalbama pakankamai, nematyčiau jokių problemų išspręsti tą klausimą. Ačiū Jums. Ačiū replika.
Prašom, dar laiko truputėlį liko. Aš manau, kad ačiū Dievui, kad jums neteks tos problemos spręsti, nes buvo kalbų daugiau, negu jūs dabar kalbate. Ačiū jums. Kažkas dar pakalbėkit, liko dar kelios minutės, sekundės. Nervų. Gerai, darbo partija. Labas vakaras, mėly Alytiškiai. Darbo partijos sąrašo numeris 20, aš kandidatė į mero postą Rima Mitkienė, su manimi šiandien dalyvauja mūsų jaunas žmogus, sąrašo numeris 5, Mantas Zorskas, yra mechanikos inžinierius. Kalbant aktualiu, ypatingai aktualiu miestiečiams klausimu, kuris neįspręstas, na, tikrai eilę metų, aš būsiu realistė ir tikrai pasakysiu, kad privačiam sklype, 2 hektarų sklype, privačiam statiniai, na, taip lengvai klausimo negali išspręsti, lygiai taip pat kaip, na, jūsų, sakykime, privačiam kieme nei rinkėjai, nei miestiečiai gali įtakoti, kad ten atsirastų pramogų centras ar dar kažkas. Tai aš matyčiau 2 sprendimo būdus. Vienas, atsiklausus Alytiškių padarius apklausą išpirkti teritoriją. Antras būtų, bendradarbiaujant ir ieškant derybinių būdų, ieškant kompromiso, būtent surasti sprendimą. Ačiū Jums. Sedleckaitės rinkiminis sąrašas. Labadiena, Alytau. Esu Gediminas Galinis ir mano kolega Jonas Pakašius. Šitas klausimas gana labai įdomus ir va čia susirinkę buvę tarybos nariai, esame tarybos nariai ir jau ne vieną kadenciją. Ir klausydamas jų prieš filmavimą, tiesiog stebėjusi, kaip jie labai draugiškai susigyvenę visi yra ir tų klausimų nesugebėjo spręst. Kažkodėl. Aš skaityčiau tą klausimą, būt galima spręst. Tai yra nepasinaudoja mūsų potencialų žmonių, tai yra architektais, menininkais, mokytojais ir galų gale kitais intelektualais, juos pasikvietus, jų išklausius jų nuomonę, ką jie siūlytų šitoj vietoj įsteigti ir su tais pasiūlymais važiuoti pas savininkus. Ką jie siūlo spręsti ir galbūt rastum bendrą klausimą ir būt galima ten iš tikro įsteigti. Tik tai ne prekybos centrą, bet galbūt kažkokį jaunimo užimtumo centrą ar taip kažkokią žalią gražią oazę. Ačiū. Ačiū Jums. Dabar pasisako Alytaus sąjūdis. Labai trumpai, nes žinom, kad šiandieną jie norės kreiptis dainą. Ja, galiu pasakyti tik šitą. Mačiau, kai buvo vykdomas pokalbiai, derybos su Vilniaus prekyba. Pasakų nesieksiu. Buvo padarytas nusikaltimas Alytui, siekiant savo asmeninės naudos. Ko pritrūko? Meilės miestui. Tai dabar paklausykim man, nu, mūsų sąrašo atstovo numeris 4, Alberto Antanavičiaus dainą apie Alytų. Tai premjera dainos. Vos nespecialiai šiam dalykui sukurta. Mano mieste tu tikras kaip kraujas. Ir darbų spūstyse, ir džiaugsmų klegesy. Tu kasdien vis toks pat ir vis naujas. Ir toks artimas sielai esi. Ant žaliuojančių tavo altorių, tarsi mažos saulutės mūsų namai. Mano mieste aš nieko nenoriu, tik dažniau nusilenkti jūs lenkščių į žemai. Alytau, Alytau, gražia kalbės Dzūkijo širdie. Alytau, Alytau, nesakyk niekados man sudie. Alytau, Alytau, tarsi vasara auk ir žydė. Baltai, baltai kaip rožė. Alytau, Alytau, gražia kalbės Dzūkijo širdie. Alytau, Alytau, nesakyk niekados man sudie. Alytau, Alytau, tarsi vasara auk ir žydėk. Kad ir kiek mes draugia ir kartu, kad ir koks būtum didelis tu man tavęs, per mažai bus vis tiek. Kad ir kiek mes draugia ir kartu, kad ir koks būtum didelis tu man tavęs, per mažai bus vis tiek. Apkabinusi nemuno vingį, aš tave dar gražesnį nei vakar matau. Ir žinau, kad šventai reikalingi mes abu viens kitam, Alytau.
diena kaip dangus nesibaigia. Čia naktis tik nedidelė pauzė laikė. Mano mieste man nieko nereikia. Tik tai būkim, kai buvom ir esam drauge. Alytau, Alytau, gražia kalbė Dzūkijo širdie. Alytau, Alytau, nesakyk niekados man sudie. Alytau, Alytau, tarsi vasara auk ir žydės. Kad ir kiek mes draugė ir kartu, kad ir koks būtum didelis tu, man tavęs per mažai bus vis tiek. Kad ir kiek mes draugė ir kartu, kad ir koks būtum didelis tu, man tavęs per mažai bus vis tiek. Ateinu iš senų kalendorių, jau pradėjusių gelst ir šiek tiek primirštų. Ir ant žydinčio tavo altorių savo širdį ir dainą kaip amžina meilę dedu. Ačiū. Kągi, bet vis tiek reikia grįžti prie Alytaus autobusų stoties ir pasisako Tvarka ir Teisingumas. Ačiū, jūs turit mikrofoną. Alytaus autobusų senoji stotis yra centre, bet aš nemanau, kad tai yra centrinis klausimas, kalbant apie Alytaus ateitį. Ir esu nusiteikęs pesimistiškai dėl Alytaus ateities, todėl kad manau, kad Lietuvos politika yra perpuvę. Aš jums paaiškinsiu savo šitą nuomonę pavyzdžiu. Įsivaizduokite, jeigu Alytaus mero Jurgio Krasnicko miegantį žvėrį kas nors pažadintų ir jisai suspardytų savo kabinete nėščią moterį. Ar mes dabar sėdėtumėm šalia jo ir toliau diskutuotumėm apie Alytaus ateitį? Bet jis jau panašiai padarė. Jisai sėdėdamas savo kabinete pasakė, kad negali už sukruštą mero atlyginimą toliau dirbti dėl supistos. Palaukit, aš dar minutės nebaigiau. Jūs nei tema kalbate, gerbiamasi. Gediminai, prašom. Minutė pasibaigė. Liberalų sąjūdis yra numeris 26, Gediminas Jėgelevičius, kandidatas į Alytaus miesto merus. Studijoje dalyvauja Nijolė Makštutienė, mero pavaduotoja, kurios numeris sąraše 3. Autobusų stoties teritorija, ją tai pavadinčiau, tai yra skaudulys Alytaus miesto nuo jau 10 metų senumo. Ir norėti ir galėti, tai yra dalykai, kurie įtakoja būtent šios teritorijos tvarkymą. Mano vizija yra tokia. Tai yra teritorija, kuri apstatyta 4-aukščiais pastatais su pravažiavimais. Pirmieji aukštai komercinės patalpos, antrieji aukštai yra ofisai, tretieji aukštai yra gyvenamos patalpos. Kas bus savininkas, ne taip svarbu. O savivaldybės mero ir tarybos funkcija yra būtent derėti su savininkais, kad būtų tai įgyvendinta, apie ką aš kalbu. Ačiū Jums. Drąsos kelias. Labas vakaras. Aš esu nesisteminės partijos atstovė Audronė Klimavičienė, puikiai vaikams pažįstama pedagogė, kandidatė į Alytaus miesto tarybą. Kadangi mūsų partija žengė pirmuosius žingsnius savivaldos link, mes truputį stebėmės ir aš net tiesiog išsitraukiau praeitų kadencijų programas, kuriuose taip pat tas nelemtingas autobusų stoties sprendimas irgi buvo gvildenamas ir buvo politikų irgi ne vienos partijos pasižadėta išspręsti tą problemą. Tačiau norėčiau paklausti, kadangi aš esu dar naujokė, daug dar ko nežinau, norėčiau paklausti, kas buvo padaryta tų partijų, kurios žadėjo autobusų stotį jau tuo metu pakeisti į geresnę padėtį. Ačiū Jums. Tai nežinau, meras ir vicemerija gal dabartiniai, bet po 30 sekundžių. Galiu ir 15 atsakyti. Jeigu Maksima pasikvietė į derybas, pažada iš pirmo, kad išvaikys tą pastatą, padarys viešąjį tualetą, paskui savo žodžius atsiba ir nedaro. Jeigu jau buvo pažadėjusi, kad atvažiuos ir jau to pastato ten neturėtų būti ir nepadaro, tai yra privatino savybė, mes juos liesti negalim. Yra įstatymai, kurie jie saugo, taip kad čia, kurie piešia, kad kažką padarys ir paims, drįstų pasakyti drąsiai, kad jie meluoja. Ačiū.
Vicemerė. Iš tikrųjų, Maksima ne vieną kartą per mūsų vadovavimo kadenciją buvo susitikimai ir jie tikrai labai gražiai piešė savo ateitį ir žadėjo, kaip ir meras sakė, įrengti viešą tualetą ir iš laipinimo į laipinimo stoteles autobusų stoties. O taip pat jie buvo prisižadėję įvykdyti eilę socialinių projektų, kur jau buvo viskas sutarta ir numatyta vieta, kur jie galėtų investuoti, bet jie savo pažadų netesi. Tai yra labai sunkus derinimo klausimas su jais. Jau ne pirma kadencija, antra kadencija, kai mes su jais... Viskas, taip. Dabar įvardinkite konkrečius kelis darbus, sakykim, galim susitarti dėl trijų, kuriuos atliksite per pirmus 3 arba 6 mėnesius po rinkimų. Ir pradeda visuomeninis rinkimų komitetas už Alytų. Na, taip įvardinti tik 3 darbus labai sudėtinga. Pirmiausia, suprantama, kad turėtų būti pokalbiai su administracijos padaliniais atitinkamai su naujai išrinktais tarybos nariais. Ir pirmas darbas tai yra suformavimas atitinkamai koalicijos, suformavimas vadovų komitetų ir pradėjimas veiklos. Antra, labai svarbu turėti tam tikrą sistemą pačiame darbo organizavime. Tai sistemos kūrimas irgi prasidėtų nuo atitinkamų padalinių veiklos reglamentavimo ir atsakomybių keitimo. Galbūt Janis papildė. Jeigu konkrečiau apie darbus, tai reikėtų tiesiog juos tęsti ir tiesėti pažadus. Tai mes darysim tą, ką pradėję. Mūsų iniciatyva buvo pradėtas projektavimas gatvės jungiančios Putinų naujosios, vietos veiklos grupės steigimas, tą, ką mūsų inicijavo, ir bendravimus su jaunimu, su seniorus ir toliau. Ačiū Jums. Ir pasisako Lietuvos socialdemokratai. Tai iš tikrųjų mes baigsime tuos darbus, kuriuos esame pradėję. Tai pirmiausia, be abejo, koalicija, kuri turėtų būti sudaryta, tai ne galbūt partiškumo, o protingumo principu, kad ateitų specialistai, o ne tie, kurie daug šneka, o nieko nedaro. Matėm daug koalicijų. Vienas dalykas, tai baigsime su automobilių aikštelėmis prie daugiabučių namų, apleistų automobilių, jų tvarkos inicijavo ir nutempimu. Antras dalykas, šiukšlių klausimas, konteineriai neuždaryti, juos lyja, mes už tai sumokame. Trečias klausimas, be abejo, naujų darbo vietų steigimas. Ir nepamirštam mikroautobusų klausimų, kadangi žmonės mano permoka. Ir dar vienas iš tų klausimų galėtų būti, ir jau pamiršau, ką norėjau sakyti, tai kioskų klausimas, be abejo, nes kioskai jau ir šiuo metu jau lygti turėtų pasirodyti taryboje klausimas, kur bus galima statyti kioskus ir kur bus smulkiajam verslui galima vykdyti veiklą. Dėkuoju Jums, Tėvynės sąjunga. Tai pirmiausia, ką mes norime akcentuoti, kad ko Alytus dabar pasižymė? Tai didelė migracija ir darbo vietų trūkumai. Tai šitie svarbiausi faktoriai ir lemia mūsų pasirinkimą, ką mes žadame daryti. Tai pirmiausia, skatinsime smulkių vidutinių verslų pradžią. Esame numatę 15 tūkstančių eurų paramą pradedantiems. Tai nėra kažkokios dalybos, tai yra aiškus kriterijai, kaip tai daroma. Tai nėra naujas dalykas, tai yra daroma vakarų Europos valstybėse, tai yra daroma jau Kaune. Taip pat antras dalykas, būsime ne šiaip savo kabinetiniai kažkokie biurokratai, o būsime aktyvus investuotojų paieškų nariai. Bendrausime su Investuok Lietuvoje, turime anglų kalbos geras žinias, turime galimybę bendrauti su verslo partneriais. Važiuosime, darėsimės, darysime. Ir tas pats trečias dalykas tai yra autobusų stotis. Mūsų tai yra prioritetas, nes tai yra miesto veidas. O jei miesto veidas yra toks apleistas, tai daug ką pasako apie valdžią. Labai trumpa dar Byras Smėliukas. Iš tikrųjų, kaip gaila, kad konservatoriai nežino, kad mes 100% apmokame verslo steigimą, pilnai apmokame darbo vietas. Tai vienas dalykas, antras dalykas, apie 15 tūkstančių eurų vienai įmonei, iš kokių pinigų biudžete nenumatyti ir tokių pinigų mes negalim turėti. Tai čia kažkokia plikologija. Tai dar tada gal komentaras. Tai mes esam šiaip savo irgi neskaičiavim čia, ne populizmų užsiimam. Tai sudarytų iki 0,5% miesto biudžeto. Manome, kad yra iki 0,5%. Taip, galite juoktis, bet yra, sakykime, tokia situacija, arba laukiam, kol toliau žmonės emigruos, arba bandom skatinti. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Taip, visuomeninis komitetas Alytaus piliečiai. Sveiki, dar kartą. Piliečiai pirmoje eilėje sieks, kad taryba, kuri susirinks, kad jinai įgautų savo tikrąją prasmę. Tai yra taryba, yra atstovai mūsų visų alytiškių. Ir jie turi savo tą funkciją pirmoji įprasminti patys savo etišką bendradarbiavimo formą ir atstovavimo Alytaus piliečiam. Tai mano nuomonė yra pats pirmasis, nes šiandien dieną aš tarybą matau daugiau kaip veikiantį organą, kuris lyg iš tikrųjų nelabai savo funkciją tą iš tikrųjų turėtų atlikti. Reiškia, sekantis darbas galėtų būti prie administracijos
klausimų, administracijos vadovų kompetencijų padėjimas administracijai dirbti, atlikti savo darbus. Tai yra būtent administracija yra vykdomoji institucija, kuri turi labiausiai rūpintis. Trečiasis, galėčiau pasakyti, atviresnis bendravimas su pačiais piliečiais. Šiandien diena uždaryta savivaldybė, mus nelabai tenkina, mes norėtume ją atidaryti. Ačiū Jums. Taip, pasisakėm visi, tikrai nieko nenuskriaudėm. Ir dar ne visi. Dar ne visi. Oi, atsiprašau. Tvarka ir teisingumas. Dabar darbo partijos, atsiprašau. Iš tiesų, gal ne visi įsiklausė į tai, ko buvo klausiama. Per 3 mėnesius kompensuoti, padaryti, įrengti. Tai yra, klausykim, ko klausė vedančioji. Per 3 mėnesius iš tikrųjų tai yra 100 dienų, kas yra duota merui ir jo komandai. Tai yra visų namų darbų parengimas, stiprios komandos suformavimas ir be bejonės radimas sąlyčio taškų su administracija, su skyrių vedėjais. Ir tolimesnėme etape, be bejonės, trečias darbas yra bendrauti su visuomenė ir daugeliu klausimų atsiklausti, nedaryti drastiškų sprendimų, atsiklausti bendruomenės ir visuomenės nuomonės. Mano manimu, tai yra patys pagrindiniai darbai, parengti gerai namų darbus, kad toliau būtų galima sėkmingai vystyti Alytaus miestą. Ačiū. Dar truputėlį laiko turite. Gal jūsų... Tiesiog, manau, vis tiek reikia paskui įkūrus koalicijas frakcijas, padarius namų darbus, testinumą, siekti projektų, juos tęsti, o tada žiūrėti, ką toliau tobulinti ir tą daryti. Ačiū Jums. Dabar gerbiamos Sedleckaitės, visuomeninis komitetas. Labas vakaras, gerbiamieji Alytiškiai. Mano manimu bent, mes tradiciškai grįžtam prie tų klausimų, pačių, kur šnekėjom visą maratono mėnesį. Vis tas pats padarysim, tą padarysim mane, o kur žmogus? Žmogaus kaip tarsi ir nėra. Tai manyčiau, mero, kuris bus, nežinau, iš jūsų, pagrindinė būtent funkcija būti šeimininku. Jis iki šiol buvo pirmininkas tarybos, nu vadino mero, o dabar jis bus jau visų mūsų šeimininkas, irgi vadinsi meru. Tai pats pirmas jo darbas, jo įvaizdis, jo sutelkimas komandos, jo parinkimas komandos. Tai ir manyčiau, čia aktualu kiekvienam. Ir aš kaip politiškis norėčiau, kad šitokį merą mes turėtume, aš be bejonės, ar būsiu tarybų, ar nebūsiu, aš jį visada remsiu. Visi tie skandalai, kurie ir šiandien bandomi daryti, manyčiau, yra antiek žalingi mūsų miestui. Mes jau pernelyg toli nuėjom. Ir jeigu leisi, dar aš pasakysiu, kodėl. Kada mes kalbam apie investuotojų pritraukimą iš tų 4 pagrindinių polių, nenoriu ilgai kartotis, vienas yra stabilumas, saugumas. Ir būtent čia namų darbai mūsų mero, mūsų įvaizdžio, mūsų žmonių. Tai jeigu mes patys menkinam, o po to norim, kad viskas būtų, tai yra kažkoks absurdas. Ačiū Jums. Ir dabar pasisako Alytaus sąjūdis, jie truputėlį ilgiau padainavo, tai trumpiau kalbės. Jo, tikrai jau nekalbėsiu daug. Visi, kai būsim išrinkti, pirmas darbas – koalicijos sudarimas. Antras – bendros programos sudarimas koalicijai, užsibrėžti tikslai. Tai Alytaus sąjūdis aiškiai šviesiai pasisako – pagarba žmogui, moralės linė politika, darbai miestui. Be meilės miesto, kaip dainavom, mes nieko nepadarysim. Ir trečias – strategijos nustatymas – administraciniai resursai. Kaip paskirstysim administraciją – pasiekti tikslam. Dėkoju Jums ir dabar pasisako tvarka ir teisingumas. Prašom. Tai tvarka ir teisingumas dar nepatekusi į tarybą padarė savo pagrindinį darbą. Tai mes kartu su Vytautu Grigaravičium ir Irena Sedleckaite atsiribojom nuo dabartinio mero. Todėl, kad dabartinė situacija Alytuje yra baisi. Ką šiuo momentu mokytojas gali Alytuje pasakyti savo vaikams? Su Lietuvos,
kurią mūsų meras siunčia. Gėda. Atsiprašau, jūs keikėtės. Aš cituoju merą. Jūs necituojate merą, leiskite pasakyti. Gerbiamas, viskam yra ribos. Jeigu jūsų pagalba buvo sumontuota, jūs surinkote ir šį pusantros valandos su pirmo sugebėjo padaryti pusantros minutės, dabar šešias, tai man Gintarai labai liūdna. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes jūs pašaliname iš koalicijos. Nors sakot, jūs patys išėjot. Aš džiaugiuosi, kad tokių tušėkalbių neliko. Ačiū tau, Gintarai. Ir aš įspėju, kad mes turime teisę tuos, kurie netinkamai elgėsi, pašalinti iš studijos. Tai gerbiamas Šurkau. Ačiū. Prašyčiau pašalinti. Taip, liberalų sąjūdis. Gedimino Jegelevičiaus rinkiminėje programoje yra dalis. Darbus pradėsime nuo. Tai per 3 mėnesių laikotarpį mes padarysime šiuos darbus. Pirmas, tai yra kompetentinga komanda, koalicija. Ją suformavus galima judėti toliau. Atgaivinsiu, dirbdamas mero pareigose, mero pusryčių idėja. Penktadieniais, kiekvieną penktadienį bus kviečiamos interesų grupės, verslininkų grupės, su kuriais diskutuosim miestui aktualiais klausimais. Taip pat lankysiuosi objektuose, kuriuose darbai vyksta ne pagal grafiką, kartu veždamasi su savimi administracijos atsakingus darbuotojus. Kalbantis su vykdytojais darbų, visada darbai pagreitėja. Ir trečias darbas, tai yra miesto įvaizdžio formavimo 4 metų plano parengimas. Tai būtų didelis darbas, į kurį eitų daug punktų, kad Alytaus miestas būtų po 4 metų kitoks. Ačiū Jums. Dabar pasisako Drąsos kelias. Pasiklausius tokių gražių pažadų ir padariau tokią išvadą ir pritariu tiesiog vat, visuomeniniam komitetui Alytaus piliečiai ir Sedleckaitės komitetui, kad iš tikrųjų gal mūsų tie pažadai būtų lengviau įgyvendinami, jeigu mūsų ta didžiausia Alytaus miesto piktžaizdė, tai yra mūsų miesto taryba, pagaliau vieną kartą išspręstų savo visas problemas, nes tai nedaro mūsų miestui garbės ir tiesiog, sakyčiau, gal net ir tie investuotojai nėra labai suinteresuoti atvykti į tokį miestą, kur vyksta įvairios intrigos ir įvairius nesutarimai. Nes pasidomėjau, kad per per nepriklausomybės metus buvo 7 merai, iš kurių yra 4 teisti. Tai yra turėjo įvairiausių problemų ir tai nedaro mūsų miestui garbės. Galima replika. Ačiū Jums, prašom. Būtų labai gražu, jeigu jūsų partijos buvusi Seimo narė būtų pargražinta į Lietuvą ir atsakytų mūsų Lietuvos teisingumui. Tada turėtume teisę kalbėti apie savivaldybės tarybos moralę. Ačiū Jums. Viskas, ačiū. Taip, kadangi šiandien taip daugiau tokius konkrečius klausimus paruošiau, tai dar vienas jų. Turgelis miesto centre, taip pat apleisti pastatai šalia savivaldybės, taip pat mūsų miesto įvaizdžio dalis. Taigi, kaip planuojate susitarti su verslininkais? Ir mes pradėsime nuo visuomeninio rinkimų komiteto už Alytų. Iš tiesų, ten yra 2 valdos, yra privati ir yra valstybinė dalis. Ir žinoma, tai, kas priklauso nuo savivaldybės, tai galima būtų tiesiog palikti tuos gėlių, tarkim, tuos pačius kioskus, tačiau padaryti gerą įvaizdį. Aš manau, Janis tą jau yra pagalvoję, kaip administracija, kai kuriuos klausimus jis papildys. Iš tiesų, jeigu jau parengtas projektas įrengti prekybos paviljoną ir su tarybos palaiminimu buvo leista jiems atsijungti nuo centralizuotų šilumos tinklų, ką palengvino verslui investicijas ten daryti, tai sudėtinga su gėlių kioskais, tačiau mes įgyvendindami Jotvingių gatvės projektą, nesusitarę su verslininku, tiesiog siūlytume pastatyti gražų stendą, socialinę reklamą, kad jo nesimatytų. Ačiū Jums. Taip, ir dabar pasisako socialdemokratai. Dar truputėlis mėliukas byra, bet... Tai yra 2 dalykai. Mes, socialdemokratai, sustabdėme kioskų plėtros planą arba naikinimo planą, nes buvo lygtai suplanuota viską sukelti į tam tikras 2 arba 3 erdvės. Ir dabar būtent yra perdaroma ta kioskų, tas yra planas ir leidžiama statyti arba plėstis į kitas erdvės. Kodėl, kaip aš sakau, kioskai yra dabar miesto centre nėra patys gražiausi. Tačiau kioskų atstovai jie nesiruošia gražinti, kol neturi aiškumo. Ar aš galėsiu 10 metų dirbti?
Ir mes dabar pasakėme nuomos terminą pratęsti 10 ar 15 metų ir jie patys sutinka tuos kioskus atnaujinti. Galbūt savivaldybė galėtų padaryti privažiavimus, galbūt galėtų padaryti aikšteles, kur galėtų privažiuoti tų kioskų, tarinti su jais, kad jie juos kuo greičiau atnaujintų. Bet kai mes duosime kioskams aiškumą 10 metų, aš manau, ta situacija pasikeis. O kaip susitarsite su verslininkais? Griškelis, Smaidžinas. Be abejo, tai jei griškelį padarysime aikštelę prie tų kioskų, įmonė, tie verslininkai gaus daugiau pajamų, bus lengviau privažiuoti, nes dabar naujai gatvė važiuojant, kad jis sudėtinga privažiuoti prie tų kioskų, sustoti ar dar kažkur, pažiūrėkite per vėlinės ar panašiai, neįmanoma privažiuoti. Tai padarysime daug didesnę vietą, aš manau, jie neprieštaraus mums. Ačiū. Aš papildysiu, ne, jau vieną sakinau, tik tai todėl, kad nustatinėjom tvarką ir pareikalausim, kad jie ją vykdytų, ar griškelis, ar negriškelis vienodai rodo, ir jų bus išreikalauta, arba jie tvarkosi, arba bus tokios baudos, kad jiems prireiksiais tvarkyti. O jeigu sutvarkysime savivaldybėje, tai jie turės susimokėti. Dėkui jums, Tėvynės sąjunga. Kadangi toje teritorijoje nenumatyta stovėjimo aikštelė, ten jų tiesiog neįmanoma įrengti, tai gal tiesiog reikėtų siūlyti kitas vietas įsikelti jiems. Ačiū, Tėvynės sąjunga. Leisim ilgiau pakalbėti, leisim. Yra tik du variantai tartis su privačiu verslu, arba baudomis, arba derybomis. Ir kito kelio nėra. Kad vaizdas yra, nu, sakykim, tokios kelių, nu, nekoks vizualus, tai čia, nu, matyti visi tą suprantam. Aš dar pats atsimu mažas būdamas Jotvingiai, kai buvo prie Jotvingio tie mažikios keliai, nu, jie tikrai nei vaizdo duoda, nei nieko, bet pavyzdys, kaip turgus paviljonai pasistatė, galima iš esmės, nu, numatyti detaliame plane, kaip turėtų atrodyti ta zona, miesto zona. Ir, nu, tiekios keliai, aš suprantu, kad tas verslas turi irgi garantijas turėti, bet nu, miesto veidas irgi yra svarbu. O prie savivaldybės tas didelis pastatas nebaigtas? Tai iš esmės tas pats modelis, turime tartis ir ieškoti kartu galbūt pasikvietus ir bendrasavininkus, ieškoti per paramos fondus, kol yra regioninės plėtros, europinė parama, ar PPP modelių, nežinau, kokiu, kaip įmanoma, žiūrint kokį sugalvosi modelį ir ką nori padaryti tame pastate. Ačiū Jums. Visuomeninės komitetas Alytaus piliečiai. Gal moteris kalba? Aš palaikysiu. Gerai, šį kartą moteris. Labas vakaras. Dėl gėlių kioskelio, dėl gėlių turgelio, ar norėjau pasiteirauti, ar buvote ten, nuėję, ar žinote tų žmonių problemas, jiems yra šalta ten dirbti, nepatogu, lyja už jų klientams vaikštant už nugaros. Tai iš tikrųjų yra krūva problemų, kur jie ir patys jas norėtų spręsti, ar jie turi investicijų tą padaryti, ar turi galimybių. Labai bepigu kalbėti prieš rinkimus ir dalinti pažadus. Bet trūksta elementaraus bendravimo, kvietimo pasikalbėti, o jeigu jau nepavyksta, tada yra sankcijos. Visi žinome, kad taryba gali nustatyti turto mokestį už apleistus pastatus. Labai įdomu būtų sužinoti, ar buvo kam nors pritaikyta šita sankcija. Ačiū Jums. Prašom, atsakom. Vicemerė arba meras? Visi žino tarybos nariai. Ten nėra nestatiniai, nepastatai ir jų negali apmokestinti. Tai yra įstatymą, jūs pasiskaitykite ir tada nereikės. O kai jūs sakot populizmą užsiimti, tai, va, tai jūs pasiūlykit, ką ten padaryti. Nubausti negalima pagal įstatymą. Mes jau sakėm, su Vilniaus prekyba susitarsim. Man tai keista, kad jūs esat 20 Alytaus piliečių ir tokie nepilietiški. Tas kiti čia, mes ne Alytaus piliečiai, atrodo. Kai jūs pasiklausai populizmo, o Gintaro noriu paklausti, jūs čia pasirodo taip gražiai su Grigaravičiu viską surežisavote. Ačiū, kad pasakėjai, vardėjai čia viešai visiems, su kuo surežisavai. Ir su kuo tu eini? Už tavo moralę, aš tavo dėkingas. Ponas Merė, noriu Jums pasakyti, kad mes ne su Grigaravičium režisavom, bet su Grigaravičium ir Irena Sedleckaitė atsiribojom nuo Jūsų. Ačiū Jums. Alytaus piliečių dar laikas. Ai, Grigaravičius buvo režisierius, o Jūs tik žvaigdė. Ne, iš tikrųjų mes atstovaujam Alytaus bendruomenę. Mes visi turime darbus, mes visi turime ką veikti ir mes ateinam tik dėl to, kad mums labai skauda, kaip mūsų Alytus miršta. Kiekvienais metais jame sumažėja gyventojų apie 1000. Mes turime nuolatos senstantį vidutinį darbą, vidutinį amžių ir tik dėl to, kad mes čia kūrėme savo verslus ir savo namus, mes ateiname pastumę į šoną savo darbus. Ir mes norime pirmiausiai, kad Alytus vystytųsi. Ačiū Jums. Galima replika. Trumpai. Mes trečią kadenciją atėję turėdami savo darbus, turėdami savo įmonės ir aukodami savo asmeninį laiką.
ir iš to finansinės naudos praktiškai jokios neturėdami. Tai mes jau dirbam pakankamai seniai. Ir labai gaila, kad jūs stručio principu naudodamiesi vaidinat ir apgaudinėjat žmonės miesto, kad nesat politikai, o ateinat į rinkimus. Kiekvienas, kuris dalyvauja rinkimuose, pilietis, jau yra politikas. Tai prašom neapgaudinėti alytiškių ir pasakyti, taip, mes politinis judėjimas. O ar buvo susitikę su gėlių turgelio žmonėmis? Taip, klausimas konkretas buvo. Taip, iš tiesų turbūt buvom susitikę ne kartą darbo partijos atstovai ir tie susitikimai vyksta nuolat. Ir Alytaus piliečiai, jeigu taip žiūrėtėjo jau po darbo partijos šis įkis, sprendžiant pakaitom, tas problemas be abejo girdėjom ir mes ir jie, bet mes nukrypom nuo temos. Be abejonės bendravimas su žmonėmis vyksta nuolat ir nereikia visų partijų piešti tokių, kurie nekalba su žmonėm, nebendrauja ir taip toliau. Iš tiesų, tas vyksta nuolat visą kadenciją. Ir mes lygiai taip pat turim verslus ir visuomeniniais pagrindais dirbame taryboje. Bet esmė buvo apleisti pastatai, kioskeliai ir taip toliau. Tai vienas iš esminių dalykų turbūt bendras sisteminis požiūris visų koalicijos partnerių, kad jie vieningai sutartų. Ir tie sprendimai, kurie pasiekė jau tarybą, kioskeliai, turgeliai ir taip toliau, kad jie nebūtų guldomi į stalčius vien dėl to, kad, na, gal jų reikia 3, gal jų reikia 4 Alytaus miestui. Pirmiausiai parenkim dirvą, leiskim ten kurtis naujiems statiniams, naujoms darbo vietoms, be bejonės išsaugant tas, kas yra padaryta, ir tada žiūrėkim, jeigu reikia plėstis, plėskim iki 6, iki 17 ar iki 20 tų vietų, kur gali kurtis smulkusis verslas ir vidutinis verslas. Ačiū Jums, trumpa replika. Trumpa replika, tai kol kolegos vaikšto ir kalbasi, tai mes jau buvom prieš 2 metus pakalbėję ir mes priminėjom sprendimus ir pratesinėjom terminus, tai tiek. Ačiū Jums ir gerbiamos Sedleckaitės rinkiminis sąrašas. Taip. Aš norėčiau pasakyti vėlgi netradiciškai. Mes iškeliam klausimą, pastatome prie sienos ir į kurią pusę bėgti, kai visur ta siena. Demokratiniai valstybei tokio klausimų nekyla. Nekyla kodėl? Todėl, kad tie, kurie dalyvauja valdyme miesto arba bendruomenės arba šalies, jie ne tik atsakingi už piliečių, vadovavimą piliečiams, bet jie atsakinga ir už kliuvinių šalinimą. Ir štai, kada vis padaromi visų verslo įkaitais, visas miestas, visa visuomenė. Tai yra brokas mūsų ilgai kadencijoje buvusių politikų. Norėčiau, kad jie šitą suprastų ir tai nėra koks tai priekaištas jiems, bet tai yra draugiškas pastebėjimas. Ir dar antras dalykas, norėčiau pasakyti, šį klausimą spręsti galima tik su bendruomenė. Jei grįžtant rakursu į tą autobusų stotį, aš pats pasirašiau, kaip buvo 2000 parašų surinkta. Tie patys politikai sugniuždė šitą iniciatyvą. Šiandien ką daryti? Lygiai taip pat ir čia. Jei mes nesiremsim bendruomenę, seniūnaičiais ir seniūnėm, gaunasi tas pats. Ačiū Jums. Ir pasisako Alytaus sąjūdis. Aš tai galvoju, kad šitas klausimas, jeigu autobusų stoty būtų išspręsta maksima neišvaryta lauk tvarkos ir teisingumės sąraše esančio žmogaus Česlovas Daugėlos dėka. Šitas klausimas būtų įspręstas. Buvo numatytas gėlių paviljonas Maksimui. Po stogu gražus tvarkingas. Tai aš visų pirma daryčiau, ką nusimčiau kepurę ir važiuočiau į Vilniaus prekybą atsiprašyti, kad jie pasielgė Alytaus miestas. Šie aplink ten apie šitą antras Jazminų gatvėje. Vieną kartą padarykim jais šeimininkais, duokim žemę, 25-50 metų, bus tvarkinga, gražu. Ačiū Jums. Dabar pasisako tvarka ir teisingumas. Dėkui, pažadu daugiau nesikeik, nes ačiū mero... Ačiū Jums. Nes nubaus, mero, jeigu televizija, tai nežinau, mero kaip bauda mokės. Noriu pasakyti, kad visus klausimus galima išspręsti ir norint tuos klausimus išspręsti, prisijungiu prie ministro pirmininko Butkevičiaus, kuris mano, kad tokių politikų kaip Jurgis Krasnickas taryboje neturėtų būti. Nuo savęs pridėsiu, kad manyčiau, kad taryboje neturėtų būti ir tokių politikų, kurie Jurgį Krasnicką palaiko. Bet gerbiam Šurkų, smėlio dar yra. Tai jūs atsakykite, kaip jūs spręsite klausimą, konkretus buvo debatus išduotas dėl klausimas. Dėl Česlovo Daugėlo, kuris ne, tokį ne, pardavė. Ne, dėl gėlių turgelio, dėl apleistų pastatų, ateis tvarka ir teisingumas įvaldžia. Tai, kad Almasas jo neišmokė, gerbė vedančioji, Almasas jo neišmokė, ten tokių kursų jis nepraėjo.
Čia jūs manęs klausėte. Taip, taip, taip. Viskas įsprendžiama ir tai priklauso visų pirma nuo žmogaus. Ačiū Jeigu jums. Žmogus Vaikia. Rūpinsis Alytaus miesto problemą, o ne savo ambicijom, visi klausimai yra įsprendžiami. Ačiū Jums. Liberalų sąjūdis. Iš tikrųjų, kiekvieno politiko viena iš pagrindinių savybių tai mokėjimas kalbėti su žmogum, mokėjimas jį išklausyti ir suprasti. Ir iš tikrųjų šita problema dėl kioskelių, dėl apleistų pastatų, tai yra tikrai ir kalbėta, ir šnekėta. Daugelis teritorijų yra privačios. Ir kad jas nuskausminti, bausti, tai irgi reikia vadovautis įstatymu, o ne tai, kad sugalvojai ir žmogų baudi. Centre, kur Jotvingių gatvėje yra tas gėlių turgelis, yra nuosavybė. Ir bausti, ten yra laikini pastatai. Įstatymas neleidžia šito padaryti. O savininkas turėtų inicijuoti statybą. Aišku, galima tartis ir gal ir savivaldybė gali kažkiek bendru sutarimu daryti tokią investiciją. Dėl Rotušės šalia apleistų pastato, irgi ten yra keli savininkai, jie tarpusavyje neranda bendros kalbos, jie yra ne kartą bausti, ką leidžia daryti, nes čia yra pastovaus statinio statuso turintis ir galima bausti. Taip pat ir Maksimos pastatai, jie ne vieną nuobaudą yra gavę, jiems tos nuobaudos pagal įstatymą yra labai mažos sumos. Ir taip mes tikrai vadovavomės ir ką leidžia įstatymas yra daroma ir su žmonėmis kalbama. Ačiū Jums. Ir pasisako drąsos kelias. Apie gėlių kioskelius. Aš pati esu buvusi ir bendravau su ten dirbančiai žmonėmis ir išklausiau. Ir jie iš tikrųjų yra labai nusivylę, nors čia sako, kad mes bendraujam tris kadencijas ir daugiau visą dėmesį kreipiam žmogų ir visada sakom, viskas bus gerai. Tačiau žmonės yra nusivylę ir jie niekaip nesulaukia to pažado, kadagi bus tas gerai. Sakiau ir sakysiu, kad reikia pradėti nuo mūsų miesto savivaldos. Ačiū Jums. Dar kelios sekundės. Aš galėčiau repliką. Konkurencija yra pažangos variklis. Tiesiog tose teritorijose, kur dabar yra prekiaujama gėlėmis, arba šalia jų suformuoti savivaldybės sklypus ir organizuoti prekybą gėlėmis. Ir tik tai tiek. Ir tie prekiautojai jie labai greitai Jotvingių gatvės persikels į tvarkingą aplinką ir prekiaus kitoj vietoj, šalia. Ačiū Jums. Na, o dabar trumpa pertrauka. Pertraukoje Dzūkijos televizijos žinios ir mes susitiksime neužilgo.